Čia žinių radijas. Gyvenu ir spėju. Sveiki, mėly žinių radijo klausytojai. Su jumis laida Gyvenu ir spėju ir aš jos vedėja Olga Polevikova. Šiandien pakviečiau pas save į studiją svečius Viltę Gridasovą-Rusevičienę, LMTA anglų kalbos dėstytoja, kalba spalva mokyklos vadovė. Ir pakalbėsime mes šiandien apie tai, kaip gyventi ir spėti mokytis kalbų. Viltė, ačiū labai, kad atėjai, radai laiką pasikalbėti tokią temą. Ačiū tau, tu irgi esi mano mokytoja ir mano... Netgi taip. Taip, kažkada buvai mano mokytoja, aš esu dėkinga ir esi mano, galiu pavadinti, mokinė. Taip. Džiaugiuosi, nes esi poliglotė, kalbi... Nu, kažkiek. Taip. Ne taip, kaip man norėtųsi. Vildė, mes čia ką tik aptarėme, kad pataikėme su mūsų laida visai laiku ir jau už kelių dienų mokytojų diena, atrodo, kad graži labai šventė ir aš tave sveikinu su tą profesionalią šventę. Linkiu tau gerų, gabių, nuostabių mokinių, kurie tave džiugintų. Ačiū. Šiemet yra 31 mano mokymo karjeros metai. Tu nuo vaikystės, ar ne? Tai, beveik. Ir, žinai, Dievas apdovanojo mane nuostabiais mokiniais. Kiek akademijoje, tiek mano visi mokiniai, kurie ateina į pamokas, suaugusiai vaikai, džiaugiuosi. Viltė, aš esu įsitikinusi, kad tai ir dėl to, kad tavo prieėjimas prie mokymosi ir visos sistemos, nežinau, atmosferos, kurią tu sukuri, yra visiškai ypatingas. Čia aš jau kaip liudytoja, kaip tavo mokinė, nes man teko mokytis pas tave anglų kalbos, aš apie tai noriu paklausti tavęs. Kaip formavosi tavo sistema? Ką tu gali patarti, o tu gali labai patarti, kaip prieiti prie kalbos ir visų pirma, kaip susidraugauti su ta kalba, nes tą revoliuciją galvose savo mokiniu tu tikrai padarai kaip? Taip, galiu pasakyti, kad po tiek dėstymo metų aš buvau vienu metu įsitikinus, kad nieko naujo jau savo metodikoje aš neišmoksiu ir nepritaikysiu. Bet, sakim, prieš 5 metus, sužinojau, kad yra nuostabus dėstytojas, jisai mano mokytojas, Scott Thornberry, Naujojo Zelandijoje gimęs, dabar gyvena Barcelonoje, kuris mane supažinino su dogme metodika. Aš neeisiu į tą subtilybės, bet esmė tos metodikos yra pokalbis. Kad pamokos stuburą sudaro pokalbis. Tikroviškas, autentiškas tarp suaugusių žmonių. Be pasiruošimo iš anksto. Esmė yra tokia. Aš mokytojas, aš į pamoką atsinešu kalbą. Aš tau galiu padėti su kalba. Kalbos struktūra, žodynų, gramatika, tarimų ir taip toliau. Tu ateini iš savo srities. Tu savo srities specialistė. Tu ateini su savo žiniomis. Ir mes kartu tą simbiozę, supranti, aš su savo kalba, Tu su savo turiniu. Ir mes sukūrėme tą pokalbį. Tai vat, dogmes ELT, English Language Teaching, metodikos tą esmę sudaro pokalbis. Tas pokalbis yra pakankamai spontaniškas ir jisai vyksta be vadovėlių, nors vadovėliai nėra blogai. Aš neneigiu vadovėlių. Ir dar esmė yra ta, kad mokytojas atkreipia dėmesį tik tai į tą kalbą, į tuos kalbos aspektus, kurie išplaukia pokalbio metu. Iš tavo konteksto, iš tavo gyvenimo, iš tavo poreikio. Taip, būtent. Aš vieną kartą pavadinau tai sukurti savo asmeninę, nu, tarkim, anglų kalbą. Taip. Prieš laidą, ar ne, tu pasakėjai, ką reiškia išmokti kalbos? Tai kalbėti visom temom? Ne, mes turim, aš bijau, kad dauguma žmonių turi tą klaidingą supratimą. Jie ateina mokytis kalbos ir jie sako, žinai, aš nemoku kalbos, man reikia anglų kalbos, bet reikia susiaurinti savo poreikius. Kam tau jos reikia? Ar tu keliauji, tau reikia susikalbėti su vietiniais gyventojais? Ar tu dirbi, vėlgi, pardavimuose? Taip. Tau reikia ar pildyti finansinės ataskaitas. Vėlgi, tai priklausoma nuo konteksto. Kuo tau reikia? O mes ateinam, mes norim, aha, aš noriu visko. Aš noriu ir skaityti literatūrą, ir filmų žiūrėti, ir noriu būti tas, nu, gimtakalbis vartotojas. Čia yra praktiškai neįmanoma. Netgi gimtakalbiai
Pereiti iš sektoriaus į sektorių reikia pasimokyti kalbos. Reikia tam tikrų terminų, reikia tam tikrų kalbos struktūrų. Tai va čia yra esmė. O mes norim visko. Tai ką aš noriu pabrėžti, kad dauguma mūsų žmonių Lietuvoje, dauguma lietuvių puikiai kalba angliškai, bet noriu pastebėti, ypač moteris, ateina ir sako, nu žinai, aš nemoku. Man tai baisu. Ir čia yra psichologinis momentas. Tai mano kaip mokytojas vaidmuo yra tiesiog padrasinti, sukurti tą palankę aplinką. Tiesiog paskatinti. O tai. Tu kažkada minėjai, kad visas psichologinis aspektas, ką ir dabar ką tik pasakėjai, yra be galo svarbus ir atrodo kai kuriems, nežinau, mokytojams arba mokiniams, kad kuo daugiau streso, kuo daugiau įtampos, tuo daugiau tu pasisemsi, dabar nersi iš tokio adrenalino, bet tu sakai, kad tai yra visiškai netiesa? Ne, ir ne aš sakau, o tiesiog, matai, aš esu mokslo žmogus ir aš pasitikiu visomis kalbos mokymusi metodikomis ir teorijomis. Ir toksai dar 80-aisiais, aš galiu pameluoti konkrečiais kuriais metais, Steven Krashen yra toksai garsus mokytojas ir tyrėjas. Jo teorija yra tokia, kad nepalanki aplinka, tai yra stresas, tai yra didžiausias filtras mūsų kalbai. Ir kuo aukštesnis, kuo didesnis stresas, tuo mūsų kalbos įgūdžiai jie suprastėja, taip sakykime. Stresas mokymosi metu. Kalbėjimo metu. Kalbėjimo metu. Taip. Ir tiesiog mokymuisi, ypač suaugusiems, aš kalbu apie suaugusius, palanki mokykla, kur yra draugiška, kur mokytojas paskatina, kur tiesiog tu gali gerai jaustis. Vat tas momentas yra svarbu. O tugi tikrai gali įvardinti, ko mes bijome mokiniai, kai pradedame kalbėti, nu, bet kokią kitą kalbą. Anglų, prancūzų, vokiečių. Nu, apskritai nesvarbu, galbūt ir bendrai pradėti kalbėti, nežinau, ir lietuvių kalbą iš scenos čia irgi kalbėti. Ar ne? Kas mus stabdo ir kas sukuria tą įtampą? Aš manau, kad dauguma bijo suklysti. Nes vertins kažkas? Kažkas vertins. Mes lyginame, nu čia yra neišvengiama, mes lyginame. Aha, aš pasakiau taip, jis pasakė taip, jis yra geresnis ir iš karto aš už, tas filtras, tas stresas, jisai kyla. Ir mano, tiesiog, mano kalba dar labiau suprastėja. Dar norėjau pridurt, kad mes visi norime iš karto, kažkodėl, vat, kai turiu pradinukų grupę, jie visi nori kalbėti taip, kaip jie kalba lietuviškai. Ir sako, nu kaip aš, kodėl aš dabar dėliuoju paprastus sakinius, o aš noriu pasakyti taip, kad nu, tai yra neįmanoma. Aš turiu, atsinešiu čia vieną citatą, mano mėgstamo autoriaus, jis yra miręs, Michael Lewis irgi yra pedagogas, kalbininkas, tyrėjas, ir jis sako, kad kas yra svarbiau, ar sėkmingas susikalbėjimas, ar taisyklinga kalba. Nu, jeigu tu manęs paklaustum, tai aišku, susikalbėti man būtų. Bet susikalbėtų tada visai išminusuoji tą vertinimo sistemą ir žiūrėjimą į save iš šono. Ar ne, kaip aš čia atrodau, kaip aš čia atrodau. Ką ir aš savo mokymuose viešojo kalbėjimo labai dažnai kalbu, kai tu kalbėtų ne tai, kad neturi galvoti apie save. Jeigu tu galvosi apie save, nerimo lygis auks labai greitai ir tave sužlugdys. Ką tu turi padaryti, tu turi perkelti visą savo dėmesį, yra metodai, kaip tai padaryti iš savęs, iš savo baimės, ar ne, iš savo nerimo, iš savo, kaip aš atrodu, vertinimo visos sistemos, į auditoriją arba tą žmogų, su kuriuo tu kalbi, užsiimti jo reikalais, ar jam pakankamai aišku, ar aš galiu kažką padaryti, kad jam būtų dar aiškiau ar paprasčiau, ar aš jo kalbą kalbu ar ne, aš dėlioju, jis girdi mane ar negirdi, pakankamai įdomu ar neįdomu, bet ne kaip vertinimas, o kaip užduotis kažką pakeisti, ką žmogus mane išgirsta, ar ne, su kita kalba yra lygiai tas pats, perkelti dėmesį iš to, kaip aš čia. Dabar angliškai taip, skambu, kaip mano ar, pronunciation. Taip, ar aš taisyklingai. Į tai, ar mes susikalbame apskritai su tavimi? Taip, taip, būtent visą dėmesį reikia sutelkti tą žinutę. Koks yra tikslas? Nes, nu, pagalvokim, dėl ko mes mokomės kalbos? Kad dalyvautume pokalbį. Taip. Ir todėl tu paprastai juk nekalbi vienas. Nekalbė su savimi tą užsienį. Tais monologais, kuriuos mes mokykloje tiesiog. Taip.
tu kalbi tam, kad perteiktum kažkokią informaciją, dalyvautum tam interaktyviame pokalbyje. Tai vat dėl to tas susikalbėjimas yra esmė. Dėl to ir pagal dogmę metodiką būtent pokalbis yra esmė. Ir mes simuliuojame tą pokalbį pamokoje, užsiėmime, ir to natūraliai tu ateini, kur tau reikia susikalbėti parduotuvę, į kažkokį renginį ir tu dalyvauji tame pačiame pokalbėje temomis, kurios tau yra svarbios. Kurios yra iš tavo asmeninio gyvenimo, kas yra tavo realybė, o ne primestos vadovėlio, sakykime, arba mes turim klasikinį, nebent tu norėjai kažką paklausti. Ne, pasakyk apie klasikinį variantą mokymosi. Mes turime iš visų vadovėlių, aš turiu minį anglų kalbos metodikos vadovėlių, yra klasikinis pavyzdys. Ateina suaugusiųjų studentų grupė į užsiėmimą po savaitgalio. Ir dėstytojas klausia, ten, Jonai, kaip tau sekėsi? Gerai, buvau prie jūros, gerai, o Petrai kaip tu? Irgi gerai, bet buvau namie. O Nute, Tomai, kaip jūs? O mes susituokėm šį savaitgalį, buvo mūsų vestuvės. Dėstojas, o kaip įdomu, aišku, klasės sujudimas visiems, taip, taip. Čia žinai, smalsukas. Dėstojas, šaunuoliai. Gerai, atsiverskim vadovėlį ketvirtame puslapyje, pažiūrėkime į trečią įpratimą. Ir viskas, ar visa energija krenta. Taip, ir mes, va tą momentą, žinai, kai vyksta emocinis tas pakilimas, susidomėjimas, jisai natūralus. Ir mes tą vadiname tokia dogme momentų, ta galimybė, ir jinai yra neišnaudota. Nes, ką darytų dėstojas, kuris iš tiesų jis galėtų pasinaudoti tą galimybę. Jisai galėtų visą pamoką skirti pokalbį apie kaip vyko šventė, ir aš manau, kad kiekvienas turėtų prisiminimų savo arba svajonių savo. Svajonių, ir atsiranda arba gyva energija, kuri įsiurbė tuos naujus žodžius, nežinau, formuoja, svarbu, bet taip, ištraukia ir įsiurbė. Kas sako, kad mokytis geriau, tu sakai apie tai, kad, bet yra patarimas, kaip išmokyti naujus žodžius, reikia surišti su emocija, o čia net ryšti nereikia, nes pamokos metu tiesiog jinai savaime gimsta. Ryšasi tą tokį kaip tinklą. Ir čia tu gali visą savaitę kalbėti. Ai, čia todėl taip smagu būti tavo pamokose, nes tu visą pamoką taip ir statai ant tų wow momentų. Taip, čia yra vadinami momentai, ir mes dažnai kalbame, kai būna metodiniai šitie būreliai ir mokymai, kaip nepraleisti to momento. Aišku, aš nesakau, kad mokytojas neturi ruoštis. Aš visada turiu planą A. O kaip galima pasiruošti, jeigu tu nežinai, kas bus wow momentas šiandien tavo mokiniams? Taip, būtent. Bet aš galiu, pavyzdžiui, gerai, aš turiu planą ir aš ateinu su tuo planu. Aha, aš noriu pažiūrėti ta. Ateina kažkas, sako, aš matau, kad žmogus nuliūdęs. Arba jam kažkas blogai. Ir mes kalbame, ir po to visi įsilieja į tą pokalbį. Ir mes kalbame apie emocijas, apie gerovę, apie well-being tą vadinamą, ir kaip čia pagerinti mūsų savijautą ir kodėl. O kadangi tai vėlgi gyvai liečia šios dienos grupę, bendrą vaibą, ar ne, tai taip, gaunasi ir pokalbis. Taip. Tu atsineši nemažai knygų su savimi. Apie ką jos? Jo, viena, aišku, čia yra mano viena naujausių knygų, mano, kaip ir sakau, mėgstamo autoriaus. Ne taip, kad mano, jisai yra pasaulyje pripažintas tas Scott Thornberry, parašęs daugybę knygų ir Cambridge, ir Oxford, ir kitom leidyklom. Ir jinai vadinama Teaching Unplugged, tai yra mokymasis, kuris yra be jokių papildomų technologijų. Tai kaip ir minėjau, nereikia prisirišti prie kažkokių technikų, technologijų, kažkokių specefektų, bet galima imti už pagrindą paprastą pokalbį, kaip mes dabar kalbame, taip, bet vienu momentu sustoti ir atkreipti dėmesį į tam tikrą kalbą, tarimą, gramatiką, tiesiog atkreipti dėmesį mokinių. Nes, žinau, aš tau sakiau, turiu vieną blogą žinę. Kokia? Visiems mokiniams, visiems besimokantiesiems, kad naujausiai tyrimai rodo, 22 metų tyrimai rodo, kad išmokimas, suaugusiųjų iš kalbos išmokimas, procesas, kuris yra praktiškai ne
kontroliuojamas. Jis yra nesąmoningas. Nekontroliuojamas ar nenuspėjamas? Ką tu turi omeny nekontroliuojamas? Esmė yra tokia. Aš kaip mokytoja, aš galiu dėti daug pastangų, aiškinti, kartoti. Mes galime su tavimi atlikti N pratimų, bet tai nereiškia, kad tu įsisavinsi tą konkretų kalbos, sakykim, tą formulę ar modulį ar žodį. Aš matau, tai, kad tau negera pasitą. Man skamba, tai visiškas kosmosas. Tu suaugęs žmogus, tu gali nukreipti savo dėmesį ten, kur tu turi, ir viskas, ir išmoksti, ir sužinojai, įsiminiai, ir viskas. Bet ne, reiškia, kad kame reikas, kodėl taip? Jeigu suaugęs žmogus neišmoksta, bet nukreipdamas dėmesį į tai, galėdamas susitelkti tą akimirką. Taip. Per daug sistemų jau galvoja. Galbūt tu gali išmokti tą momentą, žinai, kaip tas vyksta kalimas. Uh-huh. Tu turi 100 veiksmažodžių, aš turiu iškalti juos. Tu gali kalti, bet tai lieka tik tai trumpalaikį atminti. Ir, sakykime, po kažkiek tai laiko, tu žinosi galbūt tą lentelę, bet kaip ją pritaikyti, tai yra sistema. Tai va tas, kaip veikia ta sistema, kalbos sistema mūsų smegenyse, dar tokių naujausių tyrimų. Ką mums daryti dabar su šitą žinią? Kaip mums praktiškai ją išnaudot? Bet tai nereiškia, kad mes neturim mokytis. Ir geriausias mokymosi modelis šiuo metu, kuris yra labiausiai patvirtintas, vadinamas mokymasis, pasikartojimas tam tikrais intervalais. Vadinamas, aš tai čia taip nuskambėjau, angliškai skamba paprastai. Spaced repetitions. Tai yra, kai tu kartoji kažką, tai tam tikrais intervalais. O gali juos įvardinti, tuos intervalus? Pirmas, sakykime, aš tau, mes aptariam kokį nors, sakykime, present perfect laiką, pažiūrim, kaip čia viskas vyksta. Pirma, mes jį pakartojam kas dien, kas antrą dieną, po to mes vis rečiau grįžtam prie jo ir tas cikliškas pasikartojimas. Tai nereiškia, kad pirmą dieną tu ten kas 4 valandas kartoji tada kas. Ne, ne, bet aš nekad pirmą tu dažniau, o po to grįžti ir vėl sugrįžti. Be sugrįžimo nebus tos galimybės, kad tai atsigultų į sistemą, į kalbos sistemą smegenyse. Tas yra svarbu. Vilti, negaliu sustot kalbėti su tavim, bet atėjo laikas padaryti trumpą pertraukėlį ir netrukus mes grįšime į studiją vėl pakalbėti apie kalbas. Gyvenu ir spėju. Dar kartą sveiki, mėly žinių radijo klausytojai, su jumis laida Gyvenu ir spėju, aš Olga Polivikova ir šiandien kalbu apie tai, kaip mokytis kalbų ir kaip mokytis kalbų su Vilte Gridasa Varusevičiene, kuri yra LMTA anglų kalbos dėstytoja ir kalba spalva mokyklos vadovė. Vilte, pasakai, kad suaugusių mokymasis yra nekontroliuojamas. Nu, iš taip rodo tyrimai. Bet reikia tęsti, reikia kartot, kas dar įdomaus apie tai, kaip mokytis kalbų, kai jau tau toli gražu ne 10 ir netgi ne 20. Kaip organizuoti savo visą rutiną, kad ta kalba įsisiurbtų į tave, tai būtų, nežinau, antra tavo kalba, trečia ir penkta, tarp kitko, tu nežinai, kiek vidutiniškai Lietuvos gyventojas moka kalbų. Nu, aš manau, kad lietuviai mes tikrai mokam kalbėti angliškai, tikrai. Ir geriau ar blogiau, bet dauguma kalba angliškai. Jaunimas taip, jie kalba angliškai, bet jų kalba šiek tiek kitokia. Čia galima atskirą laidą daryti apie tai. Bet aš manau, kad dauguma žmonių kalba angliškai. Ir vis tiek tu turi visada mokinių. Taip, todėl, kaip ir kalbėjom prieš tai, yra psichologinis momentas. Jo, galima kalbėti kalbą, o galima mėgautis kalbą, tiesa? Taip, taip. O tu galėtum papasakoti apie tuos 4 modelius arba priėjimus prie kalbos? Mokymusi metodus. Taip, mokymusi metodus. Mhm. Čia yra tokia bendra teorija, kuri irgi yra sukurta amerikiečių mokytojų ir tyrėjų. 4 mokymosi stiliai, tai nėra naujovė, mes irgi mokykloje, irgi mokytojai dažnai kalba apie tai, kad yra vieni, kurie mokosi vizualiai, kiti išgirsta labiau
ir išmoksta, o ta teorija sako, kad yra du stiliai panašus, tai yra savaržėlė ir didinamasis stiklas, tai yra žmonės, kurie mėgsta tradiciškai. Aha. Turėdami užrašus, vadovėlį, mokytoją prieš akį, turėdami kažkokį biblioteką, jie kartoja, turi pavyzdį, analizuoja, tai yra analitikai. Ir jie paprastai geriausiai išmoksta tokiu būdu. Kaip mokyklai, uh-huh. kaip mes įsivaizduojame. Uh-huh. Tai yra savaržėlės ir tai yra didinamieji stiklai. Du panašūs stiliai. O jie tarpusavyje kuo skiriasi? Jie skiriasi tuo, kad ta savaržėlė gal labiau mėgsta rinkti informaciją, kuo uh-huh. daugiau. O tas didinamasis stiklas, jo pagrindinis klausimas yra kodėl. Uh-huh. Tai jie mokosi, bet nemokosi, jie išmoksta lygindami. Uh-huh. Ir yra dar du stiliai, tai yra meškiukas. Ir yra toksai daiktas, aš nežinau, kaip čia pavadinti, mes angliškai vadiname slinky. Slinky tai yra, nu, matai, tas žaislas, kaip... Tie mūsų klausytojai, kurie kartu ir žiūrovai, jie gali pamatyti ekrane. Ir čia yra du visiškai kitokie mokymosi stiliai. Žmonės išmoksta meškiukas. Jaukiu aplinkoj. Ant kilimėlio, sofutės. Tai mano tavo, variantas taip. Tavo, aš manau, arba tytė, ką nors čia. Iš lėto. Tai yra toksai vadinamas lėtasis mokymas, jisai yra populiarus, jisai populiarėja ir pas mus. O šita spalvinga spiruoklė tai yra mokymosi stilius, kuris žmonės, kurie pagal šitą stilių išmoksta, jie mokosi iš kažkur, tai bet ne iš pamokos. Tas vadinamas periferinis mokymasis. Renka kalba visur iš situacijų. Iš, bet ne iš mokytojo, iš aplinkų. Tai ką aš norėjau pasakyti, kad nors mes visi galvojame, kad mes visi norime būti tais meškiukais arba tais slinky ir kad mes esame visi kūrybiški. Bet vėlgi tiesa yra ta, kad 75% žmonių suaugusių daugiausiai išmoksta, ne tik kalbų, bet visko, iš mokydamiesi pagal savaržėlės ir didinamojo stiklo stilių. Tai yra iš mokytojo, iš knygos, iš kažkokios informacijos, iš teksto, nu, mes norim to ar nenorim. Nors, kaip aš minėjau, ta aplinka yra svarbi. Jeigu tu supranti, kad tu esi tas miškiukas arba ta... Tas daiktas, kaip tu vadini jį? Tas slinkys, jie slinkė. Taip, aš mėgstu, esim iš vaikystės. Ir tu tiesiog supranti, kad čia yra tavo metodas, tu jį ne išminusuoji iš savo proceso, ar tu žinai, kad ten tau gerai, tačiau neapsimetinėk ir nesugalvok savo, kad tau nereikia vadovėlių ir tiesiog sėdėt ir mokytis. Avildė, noriu tavęs paklausti. Mes turime paimti vadovėlį ir kalti tuos žodžius, bet tikriausiai yra kažkokių šiuolaikinių irgi tyrimų, metodų, nu, mažiausiai, kad atskirai išplėštą žodį iš frazės yra praktiškai beprasmiška mokintis, reikia frazėje ir kontekste, ką dar reikia įsukti į savo rutiną dienos arba savaitės, kad ta nauja kalba pradėtų tavyje, žinau, skleistis. Mhm. Be taikymo nieko nebus. Taikymas yra svarbus. Kaip ir sakiau anksčiau, svarbu išsigrininti, kam tau ta kalba reikalinga. Jeigu jinai tau reikalinga straipsniams skaityti, tu imi ir skaitai. Bet jeigu tau reikia kalbėjimo, be kalbėjimo, be to pokalbio simuliacijos, tu neišmoksi kalbėti. Ir čia lygiai taip pat kaip sakykime, vairavimas. Čia yra tas pats, nu, sakym, ne galime tas pats. Galime žinot, galime vairuoti. Arba tu žinai, arba tu vairuoji. Aš turiu klausimą dar papildomą apie tai, nes vis tiek noriu dasikalt, kaip instaliuoti tas naujas rutinas. Ką tavo kolegos, ką tu pati stebi, kaip padeda dirbtinis intelektas kalbų mokymus, ir aš čia, jeigu liks laiko, pasidalinsiu, ką aš pati darau. Ir man labai smalsu. O pasakyk, ką jūs mokytojai kalbų žinote apie tai ir kaip naudojate? Kaip naudojami dabar tas dirbtinis intelektas ir kiti įrankiai,
dauguma mokytojų naudoja dirbtinį intelektą medžiagai kurti. Nu, sakykime, savo paskaitoms aš kuriu kokias nors trumpas istorijas skaityti. Kai arba kažkokius eilėraščius, tam tikra tema. Nu, tiesiog aš susakau žodžius, kurių man reikia ir man dirbtinis intelektas sukūrė ten 10 skirtingų eilėraščių. Bet aš galiu pasakyti iš karto, kad aš nesu mėgėja tiesiog atsiremti į tas naujasias technologijas, nes vis dėl to, kaip ir minėjau, aš tikiu pokalbiu tuo tikroviškiu. Bet tu man papasakai. Aš tau pasakysiu iš mokinės pozicijos, ypatingai šią vasarą. Šią vasarą pradėjau naudot ir man labai pasiteisino. Atsirado nauja tema mano gyvenime, human rights, kur savi žodelį ir taip toliau ir taip toliau. Aš pasimu straipsnį, pavyzdžiui, ir sumetu į chatą GPT. Tada copy-paste tos žodžius, kurie arba frazes, kuriuos aš nesuprantu. Ir tada užduodu chatui užduoti tuos žodžius, kuriuos aš renku per kiekvieną kartą laikyti žodynę. Ir jeigu aš tau pasakau, pakartokime žodyną, tu sumeti man žodžius arba frazes arba siūlai pratimus. Ir tai veikia nuostabiausiai. Dabar aš įsivaizduoju, kad čia ne aš pirma sugalvoju tokį dalyką, bet iš tikrųjų čia dalis iš to, ką tu pasakai pradžioj. Aš mokinuosi iš tų kontekstų, kurie man iš tikrųjų yra aktualūs. O jeigu man aktualu, mano smegenys, jie paims tą žodį ir paims tą frazę. Aš galiu neįsiminti, bet kontekste aš kitą kartą suprasiu. Tai va, pakartokim, kitais sakiniais ir puikiausiai. Arba kitas variantas, aš ten imetu kažkokį temą gramatinę, ar ne, nu ten su prancūzų kalba man labai aktualu ir sakau, man daug 20 sakinių, kur aš turėčiau panaudoti tą ar tą laiką. Taip. Ir puikiausiai man nereikia ieškoti kažkur tų naujų vadovėlių arba linkų, kur tas pats per tą patį ir aš galiu ten reguliuoti man labai gerai. Ir dar vieną dalyką tau pasakysiu, aš žinau, kad bet kokį tikslą, mano asmeninis atradimas, aš kiekvieną kartą kartoju ir laidoje, tikslų siekimas iš tikrųjų yra tik tai klausimas, kur tu dedi savo dėmesį. Taip. Visko spėti neįmanoma, kur tu dedi dėmesį, ten ir bus kažkokia sėkmė. Jeigu aš norėčiau pradėti kalbėti angliškai, prancūziškai, vokiškai, aš kiekvieną dieną praktiškai, nu, su anglų kalba ir su visa mano human rights yra taip, kaip aš sakau, aš kiekvieną dieną ryte 10 minučių perrašau savo tikslus ateinančiom 100 dienų ir aš kiekvieną rytą sau primenu, kodėl man reikia pagerinti savo, pavadinkime, skilsus. Ir vien tas priminimas užaštrina mano protą ir tie žodžiai kabinasi ir frazės kabinasi, bet kartais būna. Čia aš vedu vis dar prie dirbtinio intelekto. Be jokių apmokamų reklamų aš naudoju DOT programą savo telefone, kuris yra tavo asmeninis AI asistentas. Jis mokasi kartu su tavimi ir jis supranta, ko tau labiausiai reikia ir taip toliau ir taip toliau. Ir jis man primena, Olga, tu pamini, tu norėjai šiandien dėl to ir to ir dėl to pagerinti savo anglų kalbos žodyną, nepamiršk tai padaryti. Ir tai irgi sugražina, nepadaro už mane, aišku, bet sugražina mano dėmesį į mano tikslą. Jeigu aš noriu išmokti kalbos, man reikia ją naudot, bet kartais rutinio mes pamirštame. Tai va tokie du dalykai man tai asmeniškai labai padeda. Ir, nu, ne kiekvieną dieną, bet šiaip ta kalba nauja, nu, arba anglų, kur vis nėra, ar ne, tos pabaigos, kai galėsiu pasakyti, nu, vat, pavyzdžiui, ten anglų, tai jau yra mano antroji gimtoji kalba, manau, kad niekada nepasakysiu, bet nenukreipti dėmesį į kažkur kitur, kur nuolatos dega, labai labai padeda. Tai va čia mano tokios rekomendacijos. Aš tik tai galiu tave pagirti, nes tu esi super motivuota mokinė ir tokių yra reta. Nu jau tikrai. Taip. Tikrai. Ir tu moki visą dėmesį sutelkti tam tikslui pasiekti. Tu, čia yra tavo dovana Dievo. Tai todėl tavo atveju, kaip mokinės, kaip besimokančiosios,
derinys mokytojo, nu, anglų mokytojo ir dirbtinio intelekto, tų programėlių, ChatGPT, tai yra puikus, tai yra nuostabus derinys ir tu savaime aišku, kad pasieksi tai, ko tu sieki. Pasakysiu dar paskutinį visiškai dalyką, kas man patinka dirbtinio intelekto visoje temoje, kad tai yra begalinė kūryba. Ką tu savo pats sugalvosi, kokį metodą neatrasi, jis tau padės. Šitoje vietoje turime su tavim baigti pokalbį. Viltė, dėkuoju tau, kad tu atėjai ir turėjau tokį malonumą su tavim pasikalbėti apie kalbų mokymąsi. Su manim studijoje buvo Viltė Gridasovo Rusevičienė, LMTA anglų kalbos dėstytoja ir kalbos spalva mokyklos vadovė. O aš su jumis atsisveikinu šiandien ir kaip visada linkiu, gyvenkite laimingai ir spėkite tai, kas iš tikrųjų svarbu. Iki kito karto. Ačiū. Gyvenu ir spėju.